Labas vakaras ir sveiki visi tą vakarą nusprendę praleisti su Sporto TV. Šiandien sveikiname su jumis iš Alytaus ir čia Lietuvos krepšinio lygos susitikimas tarp Alytaus, Dzūkijos ir Mažeikių ekipos. Jis startuos visiškai netrukus. Prieš rungtynes teko kalbėti su vyriausiųjų Mažeikių komandos treneriu Aloyzu Rudžiu ir jis kaip pagrindinius savo oponentų ginklus. Šiandien įvardijo pranašumą baudos aikštelėje visų pirma. Mažeikiai šiek tiek stokoja anot Aloyzo Rudžio tvirtų pozicijų ketvirtojo ir penktojo numerio vietose. Tuo tarpu Dzūkija taip pat pasižymi ir puikia gynyba. Jie 53 taškus praleido nuo Mažeikių komandos pirmajame šių ekipų susitikime 55 trečiajame, kuris kol kas buvo paskutinis ir rezultatyvesnis buvo tik vienas mačas Mažeikiams žaidžiant prieš Dzūkiją. Jis taip pat beje pralaimėtas, tada Mažeikiai žaidė namuose ir varžovams susileido rezultatų 72-87 savo varžovų šiame sezone. Nesykio dar nėra įveikę Mažeikiškiai ir tai jie be jokios abejonės pabandys padaryti pirmą kartą šiandien žaidžiami svečiuose, todėl kad tos pergalės Mažeikiams reikia ir reikia ganėtinai desperatiškai. Mažeikiai kovoja dėl išlikimo šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone, ne tik šiame sezone, bet ir apskritai Lietuvos krepšinio lygoje, kadangi paskutinė komanda krenta iš Lietuvos krepšinio lygos į nacionalinę krepšinio lygą. Mažeikiai be jokios abejonės nenori tapti tą komandą ir iki geresnio likimo jiems trūksta trijų pergalių. Šešias pergalės turi nemalonę Mažeikiams staigmeną pateikęs Kėdainių Nevėžis vakar. Jie įveikė Pasvalio Pieno Žvaigždės ir taip pat šešias pergalės turi Prienai. Tris turi Mažeikiai, jie turi taip pat dar aštuonis turus tam, kad pagerintų savo situaciją. Viskas tikrai yra įmanoma, tačiau varžovai taip pat galbūt ne patys parankiausi. Čia pirmoji Mažeikių ataka nėra sėkminga, tačiau antras šansas suteikiamas Mažeikių komandai, kol kas 0-0. Na, o tęsiant apie padėtį turnyrinėje lentelėje, tai Mažeikiai susidurs ir su tokiais priešininkais, kaip pavyzdžiui Klaipėdos Neptūnas, Kauno Žalgiris, Vilniaus Lietuvos Rytas. Dabar dar viena nesėkminga Mažeikių ataka. Ir ko gero, išlikusių rungtynių gali iškovoti 4 arba 5 pergalės, jeigu realiu laikytume šį šansą Alytuje, tada galėtume kalbėti ir apie 5 pergalės. Aišku, ko gero, šansų šiandien tikrai yra, juolab, kad paskutiniame ekipų susitikime Mažeikiai įrodė galintis kovoti prieš Dzūkijos ekipą. Jie buvo geresni pirmajame kelinyje, lygiai komandos žaidė pirmąją rungtynių pusę, tačiau rungtynių pabaigoje, jau trečiajame kelinyje, tiesą sakant, įgyjo šiokią tokią iniciatyvą alytiškiai ir išsivežė pergalę iš Mažeikių. Paskutinę sezono atkarpą Mažeikiai žaidžia ne taip jau ir prastai. Giedrius Gusto bandymas, jis nėra sėkmingas. Ne taip jau ir prastai žaidžia pastarąją atkarpą Mažeikiai. 3 pergalės, 4 pralaimėjimai po to, kai 25 kartus iš eilės sezono pradžioje pralaimėjo Mažeikiškiai. Aišku, sezoną jie pradėjo praktiškai tą sudėtimi, kurią laimėjo nacionalinė krepšinio lyga. Dabar klaida, klysta Darius Tarvidas. O po naujųjų metų pasipildė tikrai ne vienu žaidėju Mažeikiai ir nugalėjo tiek Nevėžį, tiek Prienus, tiek Panevėžio Lietkabelį. Nesėkmingas Artūro Jomanto bandymas, nepavyksta jam pataikyti. Mažeikiškiai ima kamuolį, skuba į greitą ataką ir nepavyksta pataikyti Daniui. Gustas įmeta kamuolį Fiodorui Dimitrievui, šį žaidžia nugarą ir įveikia savo tiesioginį oponentą Giedrių Staniulį. Giedrius Staniulis beje yra naudingiausias ir rezultatyviausias krepšininkas Mažeikių gretose. Vidutiniškai 13,8 taško metą jis ir surenka po 17,2 naudingumo balo. Nepavyksta pataikyti Mažeikiams. 7 minutės 34 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Dar vienas šansas Alytaus Dzūkijos ekipai. Paulius Dambrauskas, pražanga yra fiksuojama prieš jį.
Sidnis Andersas. Užsidirba pirmąją asmeninę pražangą. Antroji komandinė pražanga Mažeikiams. Na, o kalbant apie dabar kamuolį turinčios Dzūkijos situaciją turnyrinėje lentelėje, tai jie, kaip vyriausiasis Dzūkijos strategas Andrejus Urlepas pareiškė kovo mėnesio pradžioje, pabandys padaryti viską, kad patektų tarp 5 stipriausių ekipų šiame sezone. Sandersas iš toli ir niekaip Mažeikiams nepavyksta atrišti krepšio. 3 minutės jau sužaistos, Mažeikiai nepelnė nė taško per jas, tačiau Alytaus Dzūkijai taip pat sekasi ne ką geriau. 2 taškai kol kas, pridėti dar 2. Nuo baudų metimo linijos galės pabandyti Adamas Lapeta. Aukščiausias krepšininkas aikštelėje šiandien 2 metrų 17 centimetrų vidurio polėjas iš Lenkijos. Šiame sezone Adamas Lapeta baudas meta vidutiniškai 63% taiklumu, dabar pirmoji skrieja pro šalį. Kaip tik turime laiko pratesti diskusiją apie Dzūkijos šansus šiame sezone. Jie yra 6 su 16 pergalių ir 14 pralaimėjimų iki ketvirtosios vietos, kurioje yra Utenos Juventus ekipa, trūksta 3 pergalių. Uteniškiai yra laimėję 19 kartų ir pralaimėję 12 iki penktosios vietos. Trūksta vos 2 laimėjimų. Pasvalio pieno žvaigždės yra įsitaisę toje turnyrinės lentelės vietoje ir jos yra iškovoję 18 pergalių bei suklupę 13 kartų. Dzūkija turi dar 10 rungtynių tam, kad pagerintų savo padėtį ir 4 iš jų žais su Grandais. 2 rungtynės prieš Rytą, 1 prieš Neptūną ir 1 prieš Žalgirį. 6 pergalių jokios abejonės galima tikėtis ir galima tikėtis dar labai didelių permainų. Kalbant apie 4 ir 6 vietas Lietuvos krepšinio lygoje, Darius Tarvidas dabar iš viršaus švelnina skirtumą tarp ekipų. Pavyks apsiginti prieš Giedrių Gustą, Giedrius Staniulis šio epizodo didvyris. Mažeikiai turi dar vieną galimybę, šį kartą jau galbūt pamėginti ir įsiveržti į priekį. Darius Pakamanis pradeda savo ekipos ataką, jau Utenos Juventus ekipoje Darius Pakamanis pradėjo sezoną, vėliau jis buvo ten pakeistas Ovidijumi Varanausku ir žaidžia visai neblogai. Mažeikiuose Paulius Dambrauskas perima kamuolį, nuskuba į greitą ataką ir užbaigia ją tikslių metimų iš pokrepšio, didindamas Alytaus Dzūkijos persvarą iki 3 taškų. 5-2. Pakamanis. Danys bando žaisti nugarą prieš Fiodorą Dimitrievą ir daro tai sėkmingai. Raimundas Danys, jis taip pat vienas iš tų krepšininkų, kurie nenuo pat sezono pradžios buvo Mažeikių komandos dalis. Spalio mėnesį prisijungė jis prie Mažeikiškių, tuomet skendėjusių labai gilioje duobėje. Sezoną pradėjo Danys Barons Quartals ekipoje, ten nebuvo labai sėkminga sezono pradžioje, vidutiniškai po kiek daugiau nei 4 taškus ir kiek daugiau nei 4 atkovotus kamuolius rinko Raimundas Danys, po to persikėlė į Mažeikius ir juose atrodo tikrai labai neblogai, vidutiniškai po 11 taškų, kiek daugiau nei 11 taškų ir 4 atkovotus kamuolius renka Danys. Dabar Dzūkija tęsia savo taką. Jomantas atiduoda labai gerą perdavimą Fiodorui Dimitrievui. Pražanga prieš jį ir 2 baudų metimai. Giedriui Staniuliui antroji asmeninė pražanga. Ir jau 5 komandinė Mažeikiams. Kiekvieną kitą kartą, kai prasižengs Mažeikiai, varžovai jau bus apdovanoti galimybę stoti prie baudų metimo linijos. Tokią galimybę dabar gauna Fiodoras Dimitrievas. Pirmoji jo bauda yra taikli, abi baudas pataiko Dimitrievas. Keitimas Mažeikių ekipoje, ant atsarginių žaidėjų solelio sėdasi 2 kartus jau spėjęs prasižengti Giedrius Staniulis, vietoje jo Taileris Olanderis.
Ir vėlgi krepšininkas sezoną pradėjęs nemažeikiuose. Šiaulių ekipoje žaidė Olanderis, ten sudarė duetą su savo broliu, vėliau brolių keliai įsiskyrė ir nors ir nelabai toli vienas nuo kito yra šiemės, visgi persikėlė į kitą ekipą. Olanderis dabar nepataikantis iš vidutinio nuotolio ir rungtyniauja mažeikių ekipoje. Vidutiniškai beveik 7 taškus meta Olanderis bei atkovoja po 5 kamuolius. Jam pavyko pakilti iki antrosios vietos Lietuvos krepšinio lygos gražiausio epizodo top 10-uke praėjusią savaitę. Labai tokį neblogą alėjų parealizavo ten Tyleris Olanderis rungtynėse prieš Šiaulius. Šansas mažeikiams dabar. Alytaus Dzūkija turi 3 taškų persvarą. 7-4, na, o Dzūkijos komandoje pirmą kartą šiandien į aikštelę žengia Martynas Paliukėnas. Jis keičia ant atsarginių žaidėjų solelio keliaujantį Giedrių Gustą. Danys nepataiko tritaškio, bando pats skubėti prie kamuolio, matydamas, kad metimas bus netaiklus. Jam to kamuolio nepavyksta atkovoti. Lapetos dėjimas yra blokuojamas, tačiau nebe pražangos. Darius Pakamanis to suprasti negali, net pačiam Adamui Lapetai bando įrodyti, kad kontakto ten nebuvo ir liestas buvo tik kamuolys. Adamas Lapetas su to ne visai linkė sutikti, nelinkė sutikti su to ir rungtynių arbitrai siunčiantis tą patį Adamą Lapetą prie baudų metimo linijos dabar. Verta galbūt paminėti ir tą faktą, kad tuo pat metu, kaip vyksta šis susitikimas, yra žaidžiamos ir dar vienerios rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Lietuvos ryto komanda rezultatų 17-9 ten namuose pirmauja prieš Prienus. Adamas Lapeta nepataiko pirmojo baudos metimo, antrasis taip pat netaiklus. Mažeikiai lieka su 3 taškų deficitu ir šios atakos metu turi šansą sumažinti tą deficitą. Serapinas įmeta kamuolį Olanderiui, šis nepataiko pirmuoju bandymu, tačiau ima kamuolį po varžovų krepšių ir antruoju bandymu jau pavyksta Olanderiui pagaliau pelnyti pirmuosius taškus šios dienos susitikime. Iki minimumo mažėja Dzūkijos persvara, o čia 2 taškai, kurios pelno Rytis Juknevičius. Vėl šiek tiek padidindamas alytiškių atotrūkį. Trys minutės, 3 sekundės lieka ir čia 2 mažeikių taškai Ignas Razutis. Beje, buvęs rezultatyviausias krepšininkas pirmajame ekipų susitikime. Dabar atidaro savo taškų sąskaitą 15 taškų. Jis įmetė tose nesėkmingose mažeikiams rungtynėse. Vilmantas Dilys, kurio jau nebėra Alytaus Dzūkijoje, buvo rezultatyviausias 18 taškų. Rytis Juknevičius pabando padaryti kažką iš 8 pasaulio stebuklo srities. Nuo lentos į šono netiksliai atakuoja Rytis Juknevičius ir po to, kai čia yra užfiksuojama pražanga, mažeikiai įgyja teisę į ataką. Tuo tarpu Alytaus Dzūkijos ekipoje ant atsarginių žaidėjų solelio keliauja Artūras Jomantas, joje Osvaldas Mačernis. Seifičius taip pat pasirodė Dzūkijos komandos gretose visiškai neseniai. Legionierius iš Bosnijos ir Hercegovinos. Vienas taškas, toks yra skirtumas tarp komandų. Pakamonio bandymas iš krašto, nepavyksta pateikti Dariui Pakamoniui. Fiodoras Dimitrievas atkovoja kamuolį gynyboje. Rytis Juknevičius pradeda Alytaus Dzūkijos komandos ataką. Paliukėnas atmeta kamuolį atgal, Osvaldui Mačerniui, galėjo gauti kamuolį ten krašte. Martynas Paliukėnas, tiesa į tą pusę nežiūrėjo jo komandos draugas Ryčio Juknevičiaus prasiveržimas. Darius Pakamanis visada turi pasiūlymų rungtynių arbitrams ir šiuo atveju siūlo fiksuoti žingsnius, tačiau pražanga prieš Rytį Juknevičių ir šis keliauja prie baudų metimo linijos prasidėjus prieš paskutiniai kėlinio minutei.
kol kas nerezultatyvus kėlinys, vos 17 taškų pelnytų per jį, tačiau paprastai tokios ir būna šių ekipų rungtynės. Dabar nepataiko pirmosios baudos Rytis Juknevičius. Šiandien jis jau spėjo pasižymėti. Pelnė dvitaškį, paleidęs metimą iš gan artimo atstumo viena ranka, dabar pataiko ir baudos metimą. Trys taškai iš viso Ryčio Juknevičiaus sąskaitoje šios dienos rungtynėse. Dviem taškais pirmauja jo komanda, likus žaisti minutę ir 45 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Razutis Serapinui. Simonas Serapinas. Iš toli 3 Simono Serapino taškai ir Mažeikiai jau pirmauja rezultatų 11-10. Minimali svečių persvara. Seifičius netiksliai. Mažeikiams atkovoti kamuolio nepavyksta. Ignas Razutis pamuša tą kamuolį tarsi tikėdamas, kad ten gali būti kažkuris iš komandos draugų. Ir padėti jam kovoje dėl to kamuolio, o tiksliau tiesiog pasiimti pamuštą žaidimo įrankį, tačiau viskas baigėsi klaida ir Alytaus Dzūkija tęsia ataką. Martynas Paliukėnas su kamuoliu jam užtvarą bandė statyti Fiodoras Dmitrijevas, dabar tą daro Seifičius. Iki galo paskutinė atakai skirto laiko sekundė, Martynas Paliukėnas nedaug truko iki dvitaškio su pražanga, tačiau teks pasitenkinti dviem baudų metimais Martynui Paliukėnui. Darius Tarvidas susidirba pirmąją asmeninę pražangą. Mažeikiai susirinko jau 8 komandinės pražangas per šį kėlinį. Pirmąją baudą pataiko Paliukėnas. Gintaras Staniulis, Sidney Sandersas ir Tyleris Olanderis, visi šie krepšininkai turi po 2 pražangas. Ir tai per pirmasis 10 minučių tikrai nėra geros naujienos Mažeikiams. Geros naujienos, ko gero, būtų tos, kad varžovų jie kol kas nepaleido ir atsilieka vos vienu tašku. Abi baudas pataiko Paliukėnas, Olanderis nepataiko iš pokrepšio. Aišku, ir metimas nebuvo labai patogus, laiku ten spėja gynyba, o čia žingsniuoja Seifičius. Prasideda paskutinė ketvirčio minutė. Darius Tarvidas gražins kamuolį į aikštelę ir tai padarys ne iš už galinės linijos, kadangi žingsniai buvo užfiksuoti ten ir tai toli gražu nebuvo. Iš kamuolio įsimetimas iš už galinės linijos po dvitaškio, dabar Giedrius Staniulis žengia į aikštelę Mažeikių komandos gretose, suteikdamas galimybę atsipūsti Tyleriui Olanderiui. Staniulis gauna perdavimą iš komandos draugo, tačiau nuo paties Staniulio kamuolys palieka aikštelę. Mažeikių klaida, dar vienas šansas Alytaus Dzūkijai. Mažeikiai šiandien klydo 4 kartus, Alytaus Dzūkija 3. Jokios tragedijos tame nėra, dabar dar viena Alytaus Dzūkijos klaida, paleidžianti varžovus į greitą ataką. Darius Tarvidas yra stabdomas be pražangos. Jau buvo pasiruošęs galbūt ir sugrūsti kamuolį krepšį Darius Tarvidas, tačiau išmušamas kamuolys jam ir tiesiog iš užribio gražins kamuolį Mažeikiai. Jie turi 21 sekundę, iki kėlinio pabaigos lieka šiek tiek daugiau nei 22, taigi praktiškai iki pirmųjų 10 minučių pabaigos galės laikyti kamuolį Mažeikių komanda. Aloizas Rudys, vienas iš tų trenerių mėgėjų kartais pasivaikščioti į aikštelėje. Dabar vėl išrašo pylos savo auklėtiniams. Simonas Serapinas pradeda tų Aloizo Rūdžio auklėtinių. Mažeikių komandos ataka. Paleidžia dabar į tolimą metimą, likus 8 sekundėms iki kėlinio pabaigos. To metimo nepataiko Simonas Serapinas priešingai nei kiek prieš tai. Martynas Paliukėnas sulį kėlinio sirena taip pat atakuoja netiksliai ir po labai nerezultatyvaus pirmojo kėlinio rezultatų 12-11. Priekyje aikštelė šeimininkai Alytaus Dzūkijos komanda. Grįžtame į Alytų. Čia Alytaus Dzūkija. Kol kas po pirmųjų 10 minučių turi minimalų pranašumą. 12-11.
jeigu kalbėtume apie individualią krepšininkų statistiką, ne vieno iš jų, ne vienoje iš komandų išskirti ko gero negalėtume. Fiodoras Dmitrievas su 4 taškais rezultatyviausias Alytaus Dzūkijos komandoje, 3 Mažeikiams įmetė Simonas Rapinas ir tai yra rezultatyviausi ekipų žaidėjai. Labai gražus Martyno Paliukėno prasiveržimas, 2 jo taškai. 14-11, didėja Dzūkijos persvara, Paulius Zambrauskas vos neperima kamuolio, tačiau lieka su juo Mažeikiai, bandymas iš toli baigėsi netiksliu Simono Sarapino metimu, po to pražanga kažkam, kas pargriovė Ismetą Seifičių. Gidra prasižengė, pirmoji asmeninė pražanga jam. Arvidas Gidra buvo rezultatyviausias tose sėkmingiausiose Mažeikiams rungtynėse iš tų, kurios buvo žaistos prieš Alytaus Dzūkiją. Paskutinėme šių komandų susitikime sausio mėnesį Gidra pataikė 6 tritaškius iš 10 ir įmetė 18 taškų iš viso. Fiodoras Dmitrievas dabar ir esantis rezultatyviausias Dzūkijos gretose pelnė 17 taškų. Tada savo ekipai Paliukėnas. Artėjant į pabaigą atakai skirtam laikui, tiksliau visiškai su 24 sekundžių sirena, bando atakuoti iš toli ir nepataiko. Razutis numeta kamuolį į kraštą Tarvidui, Tarvidas Giedriui Staniuliui, Giedrius Staniulis klysta bandydamas atmesti kamuolį komandos draugui, Paliukėnas atako smaigalyje, 2 Martyno Paliukėno taškai ir minutės pertraukėlės. To neapsikentęs, prašo Aloizas Rudys. Sporto TV tęsia transliaciją iš Alytaus. Čia 16-11, Aloizas Rudys buvo priverstas paprašyti minutės pertraukėlės po to, kai jo komanda šį kėlinį pradeda nesėkmingai ir leidžia varžovams spurtuoti rezultatų 4-0. Martynas Paliukėnas buvo visų tų 4 taškų autorius. Nesėkmingas metimas čia, tačiau pavyks atkovoti kamuolį Mažeikiams ir vėliau jį prarasti. Rezučio perdavimas nepasiekė Giedriaus Staniulio. Dar vienas šansas Alytaus Dzūkijai, vėl Paliukėnas atmeta kamuolį šį kartą, nesiveržė iki galo. Osvaldas Mačernis. Dambrauskas šauna tritaškį, jo nepataiko. Darius Tarvidas atkovoja kamuolį. Tuo tarpu Vilniuje, kur vyksta susitikimas tarp Vilniaus Lietuvos ryto ir Prienų. Prienai kol kas stebina antrajame kelinyje, jame likus žaisti maždaug tiek pat, kiek ir čia. Prienai priekyje rezultatų 28-24 Vilniuje. Ar bus vidurio linijos taisyklė pažeista? Ne, tačiau iš to nieko naudingo, ne, vis dėlto fiksuojamas vidurio linijos taisyklės pažeidimas. Darius Tarvidas užmynės ant tos linijos sugriebę komandos draugo jam siūsta kamuolį, bandant tą kamuolį gelbėti nuo vidurio linijos kirtimo ir po to baigėsi 24 sekundės, taigi bet kokiu atveju pasmerkta žlugti buvo ši Mažeikio ataka. Paliukėnas nepataiko tolimo metimo, dabar vėl gauna perdavimą. Prašo kamulio atgal Seifičius, tačiau Paliukėnas pastebėjęs, kad varžovai ten buvo ganėtinai patogioje situacijoje tam, kad perimtų kamulio. To kamulio Seifičiui nepasiuntė, galų gale nesėkmingai baigėsi ir visa ši Alytaus Dzūkijos ataka. Netikslus Pauliaus Dambrausko metimas. O dabar iš toli pataiko Darius Tarvidas. 16-14, skirtumas mažėja iki 2 taškų. Dambrauskas. Nesėkmingas bandymas lipti į medį, kurį fiksuoja Ryanas Nikolas. Pražanga kitoje aikštelės pusėje. Giedrius Staniulis bandė pataisyti komandos draugo metimą. Varžovai sutrukdo jam įgyvendinti šią idėją, tačiau tai daro nebe pražangos. Ismetui Seifičiui fiksuojama pirmoji asmeninė pražanga. Mažeikiai tęsia ataką, jei turi 14 sekundžių, Pakamanis.
Danys Sandersui. Darius Tarvidas, atgal Darius Pakamanis iš toli paskutinę ataką skirtą laiko sekundę, netiksliai. Kamuolį puolime ima Giedrius Staniulis. Sandersas iki galo nuo lentos pašokęs ir atsispyręs nuo vienos kojos. Nepataiko. Nikolas Mačerniui įmestas kamuolys Adamui Lapetai. Adamas Lapeta, bandydamas atsikratyti Giedriaus Staniulio priežiūros, prasižengia puolime. Antroji Dzūkijos komandinė pražanga šiame sezone, šiame kelinyje, pirmoji Adamui Lapetai. Ir jeigu pirmajame ketvirtyje Mažeikiai buvo prasižengę gerokai daugiau kartų nei jų varžovai, tai šiame kelinyje lyderiauja Alytaus Dzūkija, dvi komandinės pražangos prieš vieną, Darius Tarvidas. Nesėkmingas jo bandymas perduoti kamuolį Daniui. Nikolas perima kamuolį, su juo dabar Osvaldas Mačernis. Nikolas pašokdina Giedrių Staniulį, veržiasi po krepšių ir ten koridorius buvo laisvas, ten buvo puikiai galimybė pelnyti taškus, tą galimybę išnaudoja Ryanas Nikolas. Du jo taškai, 18-14, Dzūkijos atotrūkis didėja iki 4. Pirmieji tai buvo Alytaus Dzūkijos legionieriaus taškai, su kamuoliu liks Mažeikiai, tačiau ne pirmas ir turbūt ne paskutinis šiandien toks rizikingas jų perdavimas. Darius Tarvidas sėdasi pailsėti ant atsarginių žaidėjų suolelio, Evaldas Šaulys pasirodo aikštelėje. Jis yra vienas iš tų krepšininkų sudalyvavusių Šilutės komandos išpardavime. Šilutė nepateko į atkrintamąsias varžybas nacionalinėje krepšinio lygoje. Ir Evaldas Šaulys persikelė į Mažeikių ekipą. Dar berods prieš pasibaigiant nacionalinės krepšinio lygos reguliariajam sezonui. Tris rungtynes sužaidė Mažeikių gretose Evaldas Šaulys. Žiniškai po 5,3 taško metais per susitikimą. Danys nepataiko. Ir po to dar panašu, kad 3 sekundės užfiksuotos. Dambrauskas, jo metimas, viena ranka, aukšta trajektorija, nepavyksta pataikyti Dambrauskui. Ir dabar Sandersas jau į priekį. 4:05 iki ilgosios rungtynių pertraukos. Staniulio metimas nepasiekė tikslo. Pražanga besiginančiam krepšininkui. Evaldas Šaulys visiškai neseniai pasirodęs aikštelėje. Pirmasis dalykas, kurį joje nuveikė, užsidirba asmeninė pražanga. Antroji komandinė Mažeikiams. O dabar Pauliui Dambrauskui nepavyksta pagauti jam skirto perdavimo. Klysta Alytaus Dzūkija, keitimas jos gretose. Fedoras Dimitrievas grįžta į aikštelę vietoje Ryano Nikolo. Pastarasis per jam skirtą laiką aikštelėje pelnė 2 taškus ir atkovojo 2 kamuolius. Urlepas dar turi šiek tiek priekaištų savo auklėtiniui ir kol kas vis dar tęsia diskusiją su juo. Evaldas Šaulys. Sandersas. 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Individualiais veiksmais varžovų gynyba bando pralaužti Sandersas. Negana to, kad nėra įskaitomas jo metimas dėl to, kad patempė tinklelį Staniulis. Kamuolys, na, savaime suprantama, dar ir atitenka Dzūkijos ekipai. Giedrius Staniulis bando ginčytis, tačiau net jeigu ir akivaizdu buvo, kad Sanderso metimas greičiausiai būtų pasiekęs tikslą, 100% tikslumu to pasakyti niekas negali ir praranda puikią galimybę priartėti Mažeikiai, o su likščiuo Giedriaus Gusto tolimu metimu
padidina savo pranašumą Alytaus Dzūkija. Giedrius Staniulis tarsi atsiteisė šios atakos metu. 21-18 po jo dvitaškio. Lapeta netiksliai. Proga buvo gera. Sandersas 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Vėl individualių veiksmų imsi Sandersas. Ne. Atmeta kamuolį. Danys iš toli nepataiko ir atkovoti kamuolio bei įgyti antrosios galimybės. Jau nepavyksta mažytiškiams. Teodoras Dmitrijevas juos baudžia taiklių tolimų metimų. O Aloizas Rudys įpykęs prašo dar vienos minutės per traukėlės. Baigėsi Aloizo Rūdžio paprašyta minutės per traukėlę čia Alytuje. Tai minutės per traukėliai. Aloizas Rudys turėjo svarę priežastį. Fiodoras Dmitrijevas prieš ją pelno 7 į savo tašką, paleisdamas taiklų tritaškį į Mažeikių krepšį ir didindamas Dzūkijos pranašumą iki 6 taškų. Sandersas Serapinas. Šiek tiek slystelėjom kamuolys, tačiau viskas čia gerai. Išlaiko jį Simonas Serapinas. Sandersas atsistumęs nuo Pauliaus Dambrausko, bando mesti dvitaškį, netikslus Sanderso metimas. Šiandien jam kol kas krepšys užrištas, ne vieno taško nepelnė Sidnis Sandersas, nors tai bandė padaryti jau ne kartą. Ne vienas iš dvitaškių nepasiekė tikslo, tritaškį taip pat prametė Sidnis Sandersas, o dabar čia pražanga prieš Paulių Dambrauską. Jis keliauja prie baudų metimo linijos, Sidnis Sandersas. Tuo tarpu keliauja ant atsarginių žaidėjų solelių išleisdamas vietą Ignui Razučiui, todėl kad jis negana nesėkmingo epizodo puolime dar ir prasižengė po to neapsigynęs prieš Paulių Dambrauską. Trečioji asmeninė Sidnis Anderso pražanga ir būkime atviri, kol kas tragiškos rungtynės jam. Dambrauskas pataiko pirmąją baudą. Abi komandos iš šias rungtynės žengia turėdamos du pralaimėjimus iš eilės ir abiems joms. Tai ne tik yra labai svarbios rungtynės, kaip gerinančios padėtį turnyrinėje lentelėje, tačiau ir kaip mačas, kuris gali suteikti motivacijos ateičiai, galbūt priversti patikėti savo jėgomis iš naujo. Pražanga čia Artūrui Jomantui, po to Urlepo pažado pakilti į pirmąjį penketuką kovo pradžioje, nusileido Pieno žvaigždėms ir Šiauliams Alytaus Dzūkijos komanda. Abu tie pralaimėjimai buvo patirti dviženklių taškų skirtumų. Mažeikiai nusileido Pasvalio Pieno žvaigždėms 5 taškų skirtumų ir 9 taškų skirtumų Šiauliams. Abi šias rungtynės Mažeikiai žaidė namuose šiandien. Jie dėl buvę kovoja jau Alytuje pražanga. Fiodoras Dmitrijevas užsidirba antrąją asmeninę pražangą. Giedrius Staniulis nepataiko pirmojo baudos metimo. ...65% taiklumų. Šiame sezone Giedrius Staniulis vidutiniškai atakuoja nuo baudų metimo linijos. Pataiko dabar vieną baudos metimą iš dviejų, mažindamas Mažeikių atsilikimą iki 6 taškų. Tyleris Olanderis keičia po antrosios jo mestos baudos Giedrius Staniulį. Giedrius Gustas, Dambrauskas Fiodorui Dmitrijevui, šis nieko nelaukęs atakuoja iš vidutinio nuotolio. Laiko atakai dar buvo šiek tiek. 6 sekundės buvo tada, kai išmetė metimą Fiodoras Dmitrijevas. Jis nematė kitokių atakos baigčių, jo metimas yra netaiklus. Dariaus Pakamonio bandymas. Dariui Pakamoniui nepavyksta niekaip pramušti iš tolimesnių distancijų. Dar vienas netaiklus Pakamonio metimas. Dmitrijevas laisvas iš toli, jis tikrai gali pataikyti. Šį kartą Dmitrijevo metimas skrieja pro šalį. Pražanga po to prieš Lapetą.
Alitaus komanda turi tokį štai smagų sirgalių, kuris po krepšių teisėjauja rungtynėms kaip ir rungtynių arbitrai, kaip priklauso su visais teisėjų deramais gestais. Ir pražangą Adamui Lapė tai parodė ir du baudų metimus paskyrė ir net jeigu sekretoriatas matė net numerį, Adamo Lapėtos parodė. Tas su Alitaus Dzūkijos žaliais marškinėliais po krepšių šiuo metu reziduojantis sirgalius Adamas Lapėta tuo tarpu pataiko pirmąją baudą. Antroji bauda taip pat taikli, 34 sekundės 60-osios lieka iki kėlinio pabaigos po šios mažeikio atakos. Laiko dar turėtų likti Alitaus Dzūkijai, ji pirmauja 9 taškų skirtumų šiuose tragiškai nerezultatyviose rungtynėse. Darius Pakamanis, Razutis. Iš toli bando ir bando nesėkmingai Raimundas Danys. Alitaus Dzūkija. 7 sekundės jai ir 7 sekundės iki kėlinio pabaigos. Dimitrievas mestinės ryštą. Dabar jau reikia ryštis, tačiau visiškai uždengtas Dariaus Pakamanio buvo Fiodoras Dimitrievas. Teisinas jis dabar Pauliu Dambrausku, tačiau tai jau nieko nepakeis. 28-19 toks rezultatas yra fiksuojamas po pirmųjų dviejų kėlinių čia Mažeikiuose ir čia Lietuja ir Mažeikiai čia dar nieko neprarado, todėl ir po tų dviejų kėlinių likite su Sporto TV. Sporto TV grįžta į Alytų, čia Lietuvos krepšinio lygos susitikimas tarp Alytaus Dzūkijos ir Mažeikių komandų ir kol kas per pirmasis 20 minučių šiose rungtynėse geriau sekėsi Alytaus Dzūkijai, ji turi 9 taškų pranašumą, 28-19 kol kas ir jeigu reikėtų išskirti esminius faktorius lėmusius tokį rezultatą, ko gero visų pirma reikėtų paminėti sėkmingą Alitaus Dzūkijos antrojo kėlinio pradžią, dabar sėkmingai trečiąjį kėlinį pradeda Mažeikiai, Raimundas Danys iš vidutinio nuotolio, du jo taškai, tuo tarpu ten Martynas Paliukėnas, tada pelnė 4 taškus iš eilės, apskritai kėlinį Dzūkija laimėjo rezultatų 16-8 ir šiek tiek atitrūko alitiškiai, taip pat metė gerokai daugiau baudų už savo varžovus Alitaus Dzūkijos krepšininkai. Prie baudų metimo linijos stojo net 14 kartų, 3 taškai čia Paulius Dambrauskas. 14 kartų alitiškiai stojo prie baudų metimo linijos, vos 2 Mažeikių komanda ir tada viena iš dviejų baudų pataikė Giedrius Staniulis. Jokių kitų esminių skirtumų per pirmąją rungtynių pusę neužfiksuota. 20 kamuolių atkovojo Alitaus Dzūkija 17 kartų. Tai darė Mažeikių komanda. Pražanga čia dabar Darius Pakmanis keliauja prie baudų metimo linijos. 8 kartus suklydo Mažeikių ekipa, 6 Alitaus Dzūkija. Darius Pakmanis nepataiko pirmosios baudos. Ir tokie metimai iš tikrųjų yra brangus Mažeikiams. Jie atsilieka 10 taškų skirtumų labai nerezultatyviame susitikime. Yra Luizas Rudys. Prieš susitikimą minėjo, kad Alitaus Dzūkijos gynyba apskritai yra viena iš geriausių šiame Lietuvos krepšinio lygos sezone. Todėl tas 10 taškų skirtumas nors ir yra iš principo nedidelis. Dabar jau 9 beje po to, kai Darius Pakamanis pataiko antrąją baudą. Tačiau jis šiandien gali būti ganėtinai sudėtingai panaikinamas ir švaistyti progas nuo baudų metimo linijos. Mažeikiškiai savo neturėtų leisti. Jie yra pataikę 2 iš 4 baudų. Nesėkmingas Pauliaus Dambrausko perdavimas Adamui Lapėtai. Nepavyksta sužaisti 2-2, o čia žingsniuoja Raimundas Danys. Įsibėgėja, atsitrenkia į varžovą. Ir neįsilaiko. Ant kojų yra priverstas statyti dar vieną žingsnį, bei taip dovanoti šansą Alitaus Dzūkijai. Alitaus Dzūkijos gretose rezultatyviausiai rungtyniauja Fiodoras Dimitrievas, buvęs absoliučiu šios statistinės kategorijos lyderių po pirmųjų dviejų kėlinių. Dambrauskas pataikęs tą tolimą metimą trečiojo kėlinio pradžioje taip pat yra pelnęs 7 taškus. Pražanga prieš Paliukėną ir Martynas Paliukėnas dabar gali tapti rezultatyviausiu Alitaus Dzūkijos krepšininku. Jo sąskaitoje kol kas 6 taškai, Mažeikių ekipa
nelabai randa savo lyderio, tiesą sakant, Dzūkijos komandoje taip pat, nors ir išskyriau šios tris krepšininkus, labai jau ryškaus lyderio išskirti negalima. Mažeikiuose 5 taškus pelnė Darius Tarvydas, Raimundas Danys įmetė savo 6 tašką jau šiame kelinyje ir jis kol kas yra rezultatyviausias Mažeikių komandoje. Pirmosios baudos nepataiko Martynas Paliukėnas, vieną kartą jis prie baudų metimo linijos jau viešėjo. Šiandien ir tada abu kartus buvo tikslus, dabar abu kartus nepataiko Paliukėnas, galbūt šiek tiek atšalęs, prasidėjo ilgą laiką ir antrajame kelinyje po to sėkmingos pradžios ant solelio ir į aikštelę žengia tik taip po ilgosios pertraukos, abiejų baudų nepataikė, dabar Paliukėnas, Tarvydas laisvas iš toli, taip pat atakuoja netaiklį ir Artūras Jomantas ima kamuolį. Gauna jį atgal, įmeta tą kamuolį Lapetai, pražanga ir jie galėtų ko gero ir pasidžiaugti. Mažeikiai, Giedrius Staniulis prasižengia jau trečiąjį kartą, Mažeikiai turi šiek tiek problemų dėl pražangų, 3 turi absoliučiai tragiškas rungtynę žaidžiantis Sidnis Sandersas, jis spėjo pramesti 5 metimus ir prasižengti 3 kartus bei atlikti vieną rezultatyvų perdavimą. Šios dienos susitikime, dabar Lapeta pataiko pirmąją baudą. Ir visą tai Sidnis Sandersas nuveikė per beveik 9 minutės aikštelėje, pataiko abi baudas Adamas Lapeta, vėl grąžindamas skirtumą prie 2-ženklės ribos ir padėdamas savo ekipoje peržengti, 33-22, Darius Pakamanis geras jo perdavimas Giedriui Staniuliui, Staniulis atgal, bet galbūt ne tiek atgal reikėtų siųsti kamuolį prie vidurio linijos. Perdavimo niekas nelaukė, dar viena klaida ir dabar minutės pertraukėlė, jos reikia Luizui Rūdžiui. Lažybos gyvai, orakulas.lt, oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Aktyvus avižinė košė, rytinės energijos šaltinis, pagaminta Kauno grūdų grupei. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. ...33-22, čia Alytuje, Alytaus Dzūkija, sėkmingiau žaidusi antrąjį rungtynių ketvirtį, sėkmingiau pradeda ir trečiąjį jį laimi rezultatu 5-3 kol kas ir turi 11 taškų pranašumą, bei šios atakos metu gali tą pranašumą pabandyti padidinti pražangą. Prieš Martyną Paliukėną jį bandė gaudyti Darius Pakamanis. Jis ir užsidirba asmeninę pražangą. Ne. Raimundas Danys vis dėlto prasižengė antroji asmeninė pražanga jam ir jau ketvirtoji komandinė Mažeikiams sužaidus vos kiek daugiau nei 2 minutės trečiajame kelinyje. Tuo tarpu, jeigu šiek tiek kalbėtume apie rezultatus iš kitų arenų, tai Vilniuje Vilniaus Lietuvos rytas jau įgyja daugiau nei užtikrintą pranašumą prieš Prienus leidęs jiems pirmauti antrojo kelinio pradžioje, 56-36 ten rungtynės prasidėjo tokiu pat metu kaip ir šios, greunamas yra Raimundas Danys, Artūras Jomantas, užsidirba pražangą. Ir Mažeikiams ne tik šiaip atiteks kamuolys, jiems dar pavyksta priversti varžovus įsirašyti ir vieną komandinę pražangą bei Artūrą Jomantą užsidirbti asmeninę. Tuo tarpu Eurolygoje visai neseniai prasidėjo Kauno Žalgirio ir Barcelono susitikimas, ten 16-15 Kaune Barcelona turi vieno taško pranašumą.
Pakamanis iš toli. Nu gal dabar 3 taškai. 33-25 po taiklaus Dariaus Pakamanio metimo. Iki šiol šis Mažeikių komandos veteranas metė neypatingai taikliai. Dabar tai yra pirmasis jo taiklus 3 taškis iš 6, 2 taškų Pakamanis nemetė ir pataikė vieną baudą iš 2. Taigi ne tas žodis netaikliai metė Darius Pakamanis, jis buvo prametęs visus 5 iki tol mestus tolimus metimus. Dabar ant atsarginių žaidėjų suolelio keliauja Raimundas Danys ir Giedrius Staniulis. Į aikštelę žengia Taileris Olanderis. Ir Arvidas Gidra Mažeikių komandos gretose, Martynas Paliukėnas tuo tarpu prameta jau 4-ąją baudą iš eilės. Šiame sezone jis baudas meta 63% taiklumu, tačiau šiandien jo taiklumas nuo baudų metimo linijos siekia 33%. Darius Tarvidas, 3 jo taškai ir iki 5 mažėja Dzūkijos komandos persvara. Nežinau, ką Aloizas Rudys pasakė savo auklėtiniams per minutės per traukėlę, tačiau panašu tai arba kažkokios kitokios priežastys ima veikti Mažeikiai, pradeda artėti, jie jau laimi šį kėlinį 9-5, dabar Dambrauskas nepataiko tritaškio, atkovoja kamuolį Artūras Jomantas, nors atkovotas kamuolys jam veikiausiai nebus įrašytas, tačiau nuo varžovo kamuolys palieka aikštelę ir jis atiteks Dzūkijai, tačiau Dzūkija su to kamuoliu jau bus po minutės per traukėlės. Baigėsi Andrėjaus Urlepo paprašyta minutės per traukėlę. Jam tos minutės per traukėlės prireikė dėl savaime suprantamų priežasčių. Jo komanda sužaidžia neypatingai sėkmingą atkarpą, ją pralaimi rezultatu 6-0 ir jų persvara mažėja, turiuomenyje Lietuvos Dzūkijos persvara mažėja iki 5 taškų. Dabar ji gali mažėti dar labiau, Artūras Jomantas nepataiko metimo, Mažeikiams šansas priartėti. Razutis gauna bloką nuo Adamo Lapetos. 5:46 iki trečiojo kėlinio pabaigos. Darius Pakamanis sėdasi pailsėti Mažeikių ekipos gretose, vietoje jo Simonas Serapinas. Dešimt sekundžių kietakai skirti laiko pabaigos. Olanderis su kamuliu. Šiandien jam nekoks susitikimas. 2 taškus yra įmetęs Olanderis. 4 sekundės. Serapinas netiksliai atsitveria sėkmingai savo varžovą. Adamas Lapeta, Dariui Tarvidui nepavyksta pakovoti dėl kamulio prieš gerokai aukštesnį oponentą ir į gan greitą išpolį nuskubėjo Lietuvos Dzūkijos krepšininkai, pelno 2 taškus. Fiodoras Dimitrievas pasižymi dabar 9-asis jo taškas, jis susigražino rezultatyviausio krepšininko titulą Lietuvos Dzūkijos komandos gretose. Taileris Olanderis netaikliai atakuoja jis šiame sezone profesionalo karjerą Šiauliuose pradėjęs krepšininkas, spėjęs tapti NCAA čempionu. Dimitrievas Dambrauskui, Dambrauskas nieko nelaukė, atakuoja iš toli ir pataiko. Adamas Lapeta prašo keitimo. Tuo tarpu Pauliaus Dambrausko metimas didina Lietuvos Dzūkijos persvarą iki 10 taškų. 38-28 Simonas Serapinas Olanderiui. Tarvidas į varžovų rankų mišką keliauja Taileris Olanderis, jis išprovokuoja varžovų pražangą ir ne tik paprastą, tačiau dar ir techninę. Paulius Dambrauskas į situaciją sureaguoja kiek per emocingai. Dvigubas keitimas Alytaus Dzūkijos gretose. Paulius Dambrauskas palieka aikštelę vietoje jo Rytis Juknevičius, vietoje Lapetos Ismetas Seifičius. Ismetas Seifičius šiandien kol kas dar nepasižymėjo, yra atkovojęs tiesa 2 kamuolius. Keitimas ir Mažeikių komandos gretose. Ignas Razutis atsisėdo pailsėti, vietoje jo Sidnis Andersas. Taileris Olanderis pataiko pirmasis 2 baudas, mūsų laukia dar viena.
Trečioji taip pat taikli. Mažeikiai pelno 3 taškus jau šios atakos metu ir gali pridėti dar, kadangi jie bus su kamuoliu. Darius Tarvidas tą kamuolį grąžina iš šoninės linijos. Simonas Sarapinas. Agresyviai bando gintis Alytaus Dzūkija, tai daryti jie moka. Sandersas, Olanderis nemeta, Sandersas gauna kamuolį iš toli. Sidney Sandersas nepavyksta pataikyti jam šiandien niekaip. Šis tritaškis metimas taip pat skrieja pro šalį. 7 taškai skiria komandas. Aišku, jeigu būtų pavykę Sandersui pataikyti tą tritaškį, tai reikštų rimtą atsigavimą Mažeikiams 4 taškais. Tokiu mažu skirtumu jie neatsiliko jau seniai. Jomantas pastebi, po krepšių laikų ir vietoje atsiradus Ismeta Seifičių atlieka jam perdavimą, kuris po to paaiškėja, tampa rezultatyviu. Ismeto Seifičiaus 2 taškai iš po krepšio, 40-31, Tarvidas iki galo, neblogą progą susikuria Darius Tarvidas, tačiau nepataiko metimo, o po to jau nuo vieno iš mažeikiškių kamuolys palieka aikštelę, bei atitenka Alytaus Dzūkijai. Barcelona po pirmojo kėlinio prie Žalgirį Kaune pirmauja 6 taškų skirtumu. 22-16 pražanga puolime. Ismetas Seifičius netaisyklingai stato užtvarą. Vilniaus Lietuvos rytas turi 23 taškų persvarą. Žaisdami namuose prieš Prienų 68-45 ten. Sidney Sandersas. Olanderio užtvaras, Sandersas iki galo ir paskuba. Sidney Sandersas bando vienas imtis iniciatyvos, dar 10 sekundžių buvo ten ir skubėti, kur tikrai nebuvo. Nepataiko Juknevičius, kamuolį ima Seifičius kitoje aikštelės pusėje ir stoja mesti 2 baudų. Trečioji asmeninė pražanga Dariui Tarvidui. Jis akivaizdžiai nustebęs dėl šio fakto. Bando įrodyti savo tiesą rungtynių arbitrai ir aišku, tokie momentai galbūt nėra tiek bandymas rodyti savo tiesą, kiek tiesiog apmaudas dėl epizodo, kadangi Mažeikiai fiksuoja 2 iš eilės. Labai jau jiems patiems nemalonius įvykius, netikslus prieš tai Sanderso metimas, po to pražanga, už kurią Seifičius Mažeikiškius baudžia 2 baudų metimais. Sandersas tuo tarpu vėl sėdasi pailsėti, jis to poilsio nusipelnė ir nusipelnė negerąją prasme. Darius Pakamadis vietoje Sanderso, žaidimas koja, su kamuoliu lieka Mažeikiai. Dvi minutės 50 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Sarapinas, Olanderis, kažkaip vis patikė varžovai, kad Olanderis atakuos iš toli. Jis įveikė savo tiesioginio oponentą, tačiau vėliau žingsniuoja, klysta ir su kamuoliu vėl bus Dzūkija. Mažeikių komandoje keitimas. Ignas Razutis pasirodo aikštelėje, Darius Tarvidas keliauja ant atsarginių žaidėjų solelio. Gustas iš vidutinio nuotolio, nepataiko Giedrius Gustas, pats atkovoja kamuolį puolime. Ir aš šiose rungtynėse nedalyvauju, perdavimo man siųsti nereikėjo. Klysta Giedrius Gustas. Dzūkija taip ir lieka su 11 taškų persvara. Mažeikiai turi pakankamai laiko tą persvarą sumažinti, tačiau tai daro labai nesėkmingai kol kas. Trumpos geros atkarpos, tačiau po tų gerų atkarpų vėl seka Dzūkijos spurtai ir niekaip nepavyksta priartėti mažeikiškiams. Dabar 2 tolimi metimai iš eilės. Skrieja pro šalį, nepataiko Gidra, nepataiko po to ir Tyleris Olanderis. Prasideda prieš paskutinę kėlinio minutę ir dabar jau galimybę pelnyti taškus turi Alytaus Dzūkijos komanda. Alytiškiai bando suregsti ataką, Giedrius Gustas siunčia kamuolį
Dimitrievui, Mačernis. Nu, kažkaip neegzistuojančius aikštelėje žmonės. Pastaruoju metu mato Lietuvos Dzūkijos krepšininkai. Dabar į niekur kamuolį siunčia Osvaldas Mačernis. Pražanga. Prieš Igną Rankutį ir jis keliauja prie baudų metimo linijos. Beje, vienas iš tokių įdomesnių faktų prieš rungtynes kalbintas Aloyzas Rudys atskleidė, kad jeigu pamenate tokį Mažeikių žaidėją Igrą Žukauską, kuris ilgą laiką buvo traumuotas, jis jau nebėra Mažeikių komandos dalis, po traumos atsigavimas užtruko. Pats Eigirdas Žukauskas nesiveržė į aikštelį ir abipusių sutarimų sutartis su Mažeikių komanda buvo nutraukta. Eigirdas Žukauskas iki tos traumos buvo vienas iš Mažeikių lyderių. Na, o tokias progas išnaudoti tiesiog reikia ir nieko čia nebepridursi. Ignas Razutis pataiko vėl vieną baudą iš dviejų. Toks įprastas epizodas, kalbant apie Mažeikių komandą. Šiandien jie metė mažeikiškiai, turiu omenyje, metė 11 baudų pataikė 6, pražanga čia, prieš Darių Pakamanį, ganėtinai grubiai prasižengė įsmeta Seifičius. O galbūt padauginau 6 iš 9 baudų pataikė Mažeikių komanda, ko gero taip, netoks ir blogas vis dėlto baudų metimų pataikymas, Darius Pakamanis dabar Ta pataikymą šiek tiek pablogina. Netaiklus pirmasis baudos metimas. Trečioji asmeninė pražanga buvo užfiksuotais metu Seifičiui. Antroji bauda tiksli. Minutė 15 iki kėlinio pabaigos. Barcelona Kaune įgyjo 10 taškų persvarą. 31-21. Čia iš arti pasitinka varžovus Mažeikiai. Ignas Razutis. Labai gražiai bando traukti kamuolį, tačiau su to kamuoliu vis tiek lieka Dzūkija. Vilniaus Lietuvos rytas tuo tarpu įrodinėja, jau įrodė, tiksliau, daugiau nei įtikinama savo pranašumą po 3 kelinių berods. Prieš Prienus, 76-53, taip ten ir taip ten baigėsi tik 3 keliniai, pavyksta apsiginti Mažeikiams. Šansas jiems priartėti dar šiek tiek, pražanga prieš Olanderį, jis keliauja Prie baudų metimo linijos šiandien jam tai jau nebebus. Pirmasis kartas prie minėtos atžymos. Tyleris Olanderis metė 3 baudų metimus. Visus juos pataikė po to, kai techninė pražanga buvo užfiksuota Pauliu Dambrauskui ir pražanga metimo metu prieš Olanderį. Mačernis ir Gustas sėdasi pailsėti Dzūkijos gretose vietoje jų. Paulius Dambrauskas ir Artūras Jomantas. Olanderis pataiko pirmąją baudą. Antroji bauda skrieja pro šalį, pirmąją savo baudą šiandien prameta Tyleris Olanderis. Jis yra pelnęs 6 taškus ir atkovojęs vieną kamuolį šios dienos susitikime. Gustas iš vidutinio nuotolio nepataiko Giedrius Gustas. Vis dėlto Rytis Juknevičius buvo pakeistas, o ne Giedrius Gustas. Giedrius Gustas tiesiog priėmė trenerio nurodymus prieš tos Olanderio baudų metimus. 5 sekundės iki kėlinio pabaigos pražanga prieš Giedrių Gustą. Jis stoja mesti 2 baudų metimų. Arvidas Gidra prasižengė, tai yra antroji jo asmeninė pražanga. Mažeikiai jau senokai pasiekė ir peržengė leistinų pražangų limitą. Gustas nepataiko pirmosios baudos. Jis šiame sezone baudas meta nekaip kaip įžaidėjęs. 63% taiklumas. Antroji bauda taip pat netaikli, dovanėlė Mažeikiams. Jie dar turi 3 sekundės, Simonas Serapinas iš labai toli, trūko nedaug, tačiau nepataiko.
Simonas Sarapinas ir po trijų kėlinių išsiskiriame. Alytaus Dzūkijai pirmaujant 8 taškų skirtumų 42-34. Grįžtame į Alytų, čia Alytaus Dzūkija ir po trečiojo kėlinio, nepaisant to, kad jį pralaimėjo rezultatų 15-14, išlaiko persvarą, jį siekia 8 taškus. 42-34 vis dar labai nerezultatyvus susitikimas, nors trečiasis kėlinys jau buvo padorus. 15-14. Dambrauskas lapeta iš vidutinio nuotolio, atakuoja taikliai. Suteikdamas Alytaus Dzūkijai dviženklį pranašumą. Darius Pakamanis. Pražanga prieš jį, pirmoji komandinė šiame kelinyje. Alytaus Dzūkijai Giedriui Gustui. Tai yra trečioji asmeninė pražanga. Tiek pat jo ekipoje yra surinkę Paulius Dambrauskas ir Ismetas Seifičius. Mažeikiškiai net keturi turi tris asmeninės pražangas. Dabar dar vieną užsidirba Giedrius. Ne, Darius Fakmanis vis dėlto prasižengė ir tai jam yra ketvirtoji pražanga. Po tris Mažeikio ekipoje turi prieš tai klaidingai mano paminėtas Giedrius Staniulis, Darius Tarvidas ir Sidnis Andersas. Nekokia ketvirtojo kėlinio pradžia Mažeikiams, kadangi jie yra ta komanda, prieš kuriuos šiandien laikas bus neišvengiamai nusiteikęs. 9 minutės 8 sekundės lieka Mažeikiškiams pabandyti panaikinti savo varžovo turimą pranašumą, tačiau varžovai šį kėlinį pradeda geriau. Paulius Dambrauskas prideda dar 2 taškus. Razutis iš toli. Arvidas Gidra, 3 taškai. 46-37, skirtumas tampa vienženklis. Arvidas Gidra, praėjusiame šių ekipų susitikime, žaidė tiesiog puikiai 18 taškų, jau minėjau tą faktą, 6-10. Tik dabar yra pelnomi pirmieji Gidros taškai, o Artūras Jomantas jau kitoje aikštelės pusėje taip pat pelno pirmosių savo taškų šiandien, pataikydamas 2 taškį iš pokrepšio. Nepaisant to, daug juodo darbo yra atlikęs Artūras Jomantas, tai netgi atsispindi statistikoje, 6 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvūs perdavimai. Darius Pakamanis per Lapetą, pražanga Adamui Lapetai. Ir Darius Pakamanis keliauja prie baudų metimo linijos. Ilgametis, jaunas žaidėjas. Vėliau pakeliavęs šiek tiek po Lietuvos krepšinio lygos klubus ir šiame sezone iš Juventuso persikėlęs į Mažeikius. Šiandien jis jau 4 kartus metė baudas ir 2 kartus tai darė sėkmingai. Pirmosios baudos ir vėl nepataiko Darius Pakamanis. Nusimušęs šio krepšininko taikiklis, paprastai šiame sezone jis baudas meta. Tokiu ir metą taiklumu 58%, antroji bauda taikli, Pakamanis sėdas ant atsarginių žaidėjų solelio, Simonas Sarapinas vietoje jo. Pražanga, bandžiusiam iš Paulius Dambrausko kamuolį perimti Dariui Tarvidui. Ketvirtoji asmeninė pražanga jam, antroji komandinė. Mažeikiams. Ir tai Mažeikiams nėra geros naujienos, vienas iš geriau atrodančių krepšininkų yra Darius Tarvidas šiandien 8 taškai sąskaitoje, o čia Giedrius Gustas smeigia 3 taškį. Šeštasis Giedrius Gusto taškas. Dzūkijos persvara tampa jau šiek tiek pavojinga, 13 taškų skiria komandas. Sarapinas perduoda kamuolį Giedriui Staniuliui ir Giedrius Staniulis puskabliu atakuoja tiksliai 51-40. Gustas. Lapetas. Pražanga. Giedrius Staniulis taip pat prisijungia prie 4 pražangų klubo.
Jau keturias turi Giedrius Pakamanis ir Darius Tarvidas. Kaip bebūtų keista, visi šie trys krepšininkai, ko gero, būtų įvardintini kaip geriausiai šiandien atrodantis Mažeikių komandos gretose. Dabar Alytiškiai klysta. Nors tiesa, visi šie krepšininkai, ko gero, žaidžia žemiau savo galimybių ribų šiandien Mažeikių komandos gretose. Šiau Darius Tarvidas rezultatyviausias komandos žaidėjas. Darius Pakamanis dalinasi antrąją poziciją su Olanderiu ir Daniu su šešiais taškais. Staniulis geriausiai kovoja dėl atšokusių kamuolių, šeši atkovoti kamuoliai ir penki taškai. Simonas Serapinas dabar pasižymi, mažindamas savo komandos atsilikimą iki devynių taškų. Giedrius Gustas. Du taškai, kurios pelno Ryanas Nikolas. Šiandien žaidės nedaug, tačiau per tą laiką spės nuveikti gerų darbų aikštelėje. Keturi taškai, keturi atkovoti kamuoliai. Nikolo sąskaitoje per 11 minučių. Staniulis iš labai patogios padėties nepataiko. Pats be jokios abejonės nėra tuo patenkintas Giedrius Staniulis. Praranda kamuolį čia Paulius Dambrauskas. Niekas netrukdo Tarvidui šansas užvesti savo komandą, tačiau Darius Tarvidas atlieka nelabai galingą dėjimą. Dėjimas vis dėlto yra ir tuo džiaugtis, ko gero, reikėtų tiek tiems, kurie šiandien žaidžia, serga už gražų krepšinį, tiek tiems, kurie serga už Mažeikių ekipą. Mažeikiškiai vėl šiek tiek priartėja, tačiau tokių pastangų gali ir nepakakti. Dambrauskas slysteli, dabar priverstas atakuoti iš toli, tiksinti pabaigą atakai skirtam laikui, nepataiko Paulius Dambrauskas, Simonas Serapino su kamuoliu. Kartu su Giedriumi Gustu, jie yra krepšininkai, žaidė ir Lietuvos rinktinėje, iš tų, kurie šiandien čia yra aikštelėje. Artūras Jomantas beje taip pat, Ryanas Nikolas greita ataka, dujo taškai, prieš tai ten Alytiškio ataka pasibaigė nesėkmingai, atsiprašau, Mažeikiškio ataka pasibaigė nesėkmingai, dvigubas keitimas Alytaus Dzūkijos komandoje. Gustas sėdasi į aikštelę, keliauja Juknevičius. Sėdas ir Dambrauskas bei Lapeta, vietoje jų Fiodoras Dimitrievas ir Martynas Paliukėnas. Raimundas Danys tuo tarpu Mažeikių komandoje keičia Darių Tarvidą. Čia kamuolys lieka Mažeikių komandos rankose. Panašu, kad jis inkštelę paliko nuo Alytiškių. Ignas Razutis į pusėje ketvirtasis rungtynių kelnys. Puikus Razučio perdavimas Giedriui Staniuliui. Giedrius Staniulis iš viršaus 55-46. Čia pražanga prieš Rytį Juknevičių. Rytis Juknevičius šiandien žaidė vos 9 minutes. Per tą laiką spėjo pataikyti vieną dvitaškį iš dviejų ir vieną baudą iš dviejų, abu tritaškius prametė. Jomantas gražina kamuolį už galinės linijos. Juknevičius atmeta kamuolį Jomantui. Jomantas siunčia į prie trijų taškų linijos Fiodorui Dimitrievui ir Fiodoras Dimitrievas pelno 3 taškus, tapdamas antruoju krepšininku šios dienos rungtynėse, pasiekusiu dviženklę pelnytų taškų ribą. Tarvidas yra įmetęs 10 Mažeikiams, 12-asis Dimitrievo taškas. Serapinas čia pat atsako taiklių tolimų metimų. Šiokia tokia tritaškių fiesta Alytuje. Fiodoras Dimitrievas, beje, ko gero, svarbu būtų paminėti tą faktą, jog šį sekmadienį vyksiančioje Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių dienoje dalyvaus tritaškių konkurse. Jame dalyvaus ir Arvidas Gidra iš Mažeikių. Arvidas Jomantas tokiuose konkursuose, ko gero, nėra dalyvavęs niekad, tačiau dabar jis pataiko tolimą metimą, suteikia 12 taškų pranašumą Alytaus Dzūkijai. Techninė pražanga, man atrodo, Aloizui Rūdžiui, ir mes įsiskiriame minutės per trukėliai. Techninė pražanga, baudžiamas Alytaus Dzūkijos žaidėjas Artūras Jomantas ir vyriausias žaidėjas Alytaus Dzūkijos.
grįžtame į Alytų. Čia Aloizas Rudys ir Artūras Jomantas buvo nubausti techninėmis pražangomis. Viso to rezultatas tiesiog Mažeikiai pratęs savo ataką, kadangi abi komandos užfiksavo techninę pražangą ir su kamuoliu turėjo būti Mažeikiai, jiems tas kamuolys ir lieka. Danys, ko gero ten sukonfliktavo galbūt Artūras Jomantas ir Aloizas Rudys, dabar griūva Ignas Razutis, jis nepataiko tolimo metimo, po to pražanga kažkuriam iš Mažeikių komandos žaidėjų. Raimundas Danys prasižengė, dar ir atkovotas kamuolys. Yra įrašomas Fedorui Dmitrievui, prieš kurį buvo užfiksuota ta pražanga. Ketvirtasis Dmitrievo atkovotas kamuolys, tuo tarpu šeštoji jau Mažeikių komandinė pražanga prie baudų metimo linijos Martynas Paliukėnas. Mažeikių viltis šiandien tirpsta 61-49, na o Paliukėnas tęsia keistą savo pasirodymą prie baudų metimo linijos, jau penktoji iš eilės. Netaikli Martyno Paliukėno bauda, pirmasis dvi jis realizavo, be didesnių problemų. Gal dabar? Ne, Martynas Paliukėnas prameta ir antrąjį baudos metimą, pats šypsosi. Du taiklus metimai iš aštuonių nuo baudų metimo linijos jo sąskaitoje. Darius Pakamanis. Pražanga prieš jį, ketvirtoji komandinė Dzūkijai ir tam pačiam Martynui Paliukėnui įrašoma pražanga. Ne, Fedoras Dmitrievas prasižengė trečiąjį kartą, ketvirtoji komandinė pražanga, kaip minėjau. Martynas Paliukėnas bent jau iš šios situacijos išlipa sausas. O čia, tuo tarpu, Arvidas Gidra pataiko dvitaškį. Penktasis jo taškas. Ir Mažeikių komandos deficitas mažėja iki dešimties. Jį panaikinti reikia jau kuo greičiau, 3 minutės ir 15 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Kaune po dviejų kėlinių tarp Barcelonos ir Žalgirio 42-33, Juknevičius nepataiko tritaškio. Pavyks atkovoti kamuolį Mažeikiams, su juo Darius Pakamanis. Simonas Sarapinas. Vilniuje jau pasibaigė susitikimas, 99-71, ten laimėjo Vilniaus Lietuvos rytas, čia griūva reklaminiai stendai. Po krepšininkų skrydžio už aikštelės ribų, Danys gauna kamuolį, pražanga prieš Raimundą Danį ir šansas Mažeikiams mažinti skirtumą, kol laikas stovi, ko gero optimalus variantas šių rungtynių svečiams, prieš tai pavyksta apsiginti prieš varžovus, o dabar Raimundas Danys. Gauna progą niekieno netrūkdamas pabandyti pelnyti du taškus, na tačiau kažkokios jėgos vis dėlto trukdo šiandien Mažeikiškiams kartais mesti baudas. Aišku, ir Dzūkija negali pasigirti gerų pataikymų. 54%, 60% taiklumų iki šių dviejų baudų metimų. Metė Mažeikiai, dabar abi baudas prameta Raimundas Danys. Dar viena išvaistyta proga. Pražanga prieš Artūrą Jomantą. Ignas Razutis prasižengė. Jomantas nepataiko pirmojo baudos metimo. Tačiau jeigu patys bent kažko, ko nors nepataikys Mažeikiškiai, Artūras Jomantas čia gali tą kamuolį paleisti, kad ir iš švieslentę. Niekas šiandien jau nepasikeis be Mažeikiškių pastangų, abiejų baudų nepataiko Artūras Jomantas, tačiau paskui Simonas Sarapinas kamuolį iš aikštelės ribų ištraukė tam pačiam Jomantui, pražanga. Ar tiesiog kažkodėl stabdomas laikas, Tarvidas pasirodo aikštelėje, sėdasi ant soliuko Ignas Razutis. Su švieslente čia problemos, pražangos nebuvo. Artūras Jomantas, ironiška šypsenėlė jo veidė, panašu dar vienu kitu žodžiu persimetė su Aloizu Rudžiu. Šis krepšininkas.
10 sekundžių dabar įsižiebė ant švieslintės. Ir pagaliau gali tęsti ataką Alytaus Dzūkija. Artūras Jomantas gražina kamuolį iš už šoninės linijos. Martynas Paliukėnas per varžovą netaikliai pats bando kovoti dėl kamuolio. Tai daro nesėkmingai. Martynas Paliukėnas šansas Mažeikių komandai. Galbūt pagaliau kažkiek priartėti. Darius Pakamanis. Jo perdavimas Daniui. Danys Simonui Serapinui. Simonas Serapinas iš toli. Trys taškai. Pražangos nori Serapinas, jos negauna. Tačiau jo komanda priartėja iki 7 taškų ir tai jau yra. Šiokios tokios neblogos naujienos Mažeikių ekipai. Rytis Juknevičius Jomantui, prieš Jomantą Serapinas. Prie 3 taškų linijos atmestas kamuolys Paliukėnas nepataiko nuo pat antrojo kėlinio pradžios nieko. Pro šalį skrieja ir šis tolimas metimas. Darius Tarvidas. Serapinas. Pakamanis iš toli. 3 taškai Darius Pakamanis. 61-57 ir intriga čia Lietuvoje atgyja pilna apimtimi. Minutė 38 sekundės iki kėlinio pabaigos. Mažeikių komandos deficitas mažėja iki 4. Dimitrievas atiduoda gerą perdavimą Artūrui Jomantui. Jį pražiūri Mažeikių ekipos gynybą. 2 Artūro Jomanto taškai vėl šiek tiek nutolinantis. Galbūt ir nekokia lemti Alytaus Dzūkijai. Iki 6 taškų didėja Alytiškių pranašumas. Serapinas per varžovo rankas. Atrodė, kad galbūt ir šis metimas bus taiklus. Išskrėjo pro šalį Tarvidas. Gelbėjo komandos draugą ir savo komandą, imdamas kamuolį polime, pelnydamas 2 taškus. Serapinas kaip visada nori pražangos panašu. Čia toli gražu ne vienas keitimas aikštelėje. Net ne visus juos spėjau pastebėti ir kai tik jie pasirodė statistikos protokole, pamėginsiu jūs informuoti. Giedrius Gustas grįžta į aikštelę vietoje Paliukėno. Juknevičius sėdas ant suoliuko, Dambrauskas vietoje jos. Dzūkijos komandos gretose panašu jokių naujienų Mažeikių ekipoje. Jomantas iš toli. 3 Artūro Jomanto taškai. 66-59. Artūras Jomantas tarsi įpyksta po tos techninės pražangos ir žaidžia iš tiesų puikia atkarpa. 10 Jomanto taškas, 8 kamuolius. Dar yra atkovojęs 3 ir 4 numerių galinti žaisti Alytaus Dzūkijos krepšininkas. Dariaus Tarvido prasiveržimas. Skirtumas mažėja iki 5, 66-61. Galbūt bandys apsiginti be pražangos Mažeikiai, tačiau ne tik, kad nepavyksta apsiginti be pražangos. Artūras Jomantas atsiduria tiesiog idealioje padėtyje po varžovų krepšių, pataiko 2 taškį. Skirtumas didėja iki 7, mes įsiskiriame minutės per trukėlį. Artūras Jomantas čia Lietuvoje toliau tęsia savo benefisą. 2 taškai iš po krepšio buvo jo pelnyti prieš minutės per traukėlę. Tos minutės per traukėlės prireikė be jokios abejonės Mažeikių komandai. Joje dabar ir užtrunka mažeikiškiai. Jie grįžta į aikštelę, tačiau pasakysiu taip ganėtinai nekorektiškai, tačiau galbūt į tą aikštelę grįžti jau ir nebėra prasmės. 68-61. 7 taškų skirtumą reikia panaikinti per 25 sekundės ir 60-asias. Mažeikiai, aišku, yra viena iš komandų, kuri niekada nepasiduoda, tačiau dabar žemės traukai tiesiog yra priverstas pasiduoti. Raimundas Danys, jis lysteli, nepagauna komandos draugo perdavimo ir Alytaus Dzūkija turi pergalę savo kišenėje. Būkime atviri. Paulius Dambrauskas vieną ranką dar padidina Dzūkijos komandos pranašumą. 70-61. 9 taškų skirtumas. Tokių skirtumų pergalė ir švenčia šiandien čia Alytaus Dzūkijos komanda. Ji toliau tęsia kovą dėl 4-osios vietos turnyro lentelėje, bent jau iki jos maksimaliai gali pakilti alitiškiai. Tuo tarpu Mažeikiai šiandien nenuveikia nieko, kad pagerintų savo poziciją kovoje dėl išlikimo Lietuvos krepšinio lygoje.
Šiandien ko gero tiek ir aš rungtynės jums padėjau stebėti Ignas Grinevičius bei Sporto TV komandą. Atsisveikiname iki kitų susitikimų.